Sei que essas pessoas vão mudar minhas pelas, cheio de akinatro. Petit grad malgré aspect edve. Tai juk Edvisss yra merga panašiai. Taip, jis yra. Taip. Na, jis ne angliškai, bet. Nu, Edvisss filmuoja Minecraft video. Redvio green screen neliktais. Ne, o gal? Nu, gal jau Edvį iškrausiu? Ką tik paklausiu Europą. Epla, Big Brother. Ai, ne. Ne, Švedija, ne. Ne, Lietuanija, taip. Taip, Edvis. Ačiū, žiūrėtume, buvo kaip klaida, bet nepasiūlyti laiką, prenumeruoti ir viso gero.